Labas, aš esu Vadimas Zidas ir dabar pasidalinsiu su tavimi top 5 įžvalgom pasižiūrėjus podcastą su Manny Khojbin. Jeigu tu nesidomi automobiliais ir gan giliai nesidomi automobiliais, tai tu turbūt nežinai, kas yra Manny Khojbin. Pabandysiu tau paaiškinti. Manny Khojbin gimė 1971 metais Irane. Dabar jūs pamatysit nuotrauką ir iš tikrųjų nepatikėsit, nes būtent 70-ųjų metų vat, pradžioj ir vidury vat, taip vat, gyveno žmonės Irane. Iš tikrųjų, Iranas tai buvo savotiška pasaulio sostinė. 70-aisiais metais tenais vyko poilsiautojo Holivudo žvaigždės, geriausi atlikėjai, dainininkai, aktoriai ir taip toliau. Bet po to pasikeitė režimas ir 1984 metais jau, kada Manny buvo 14 metų, jo tėvas nusprendžia, kad jam reikia su visa šeima emigruoti. Vien dėl to, kad Irano kariuomenė imdavo į prievolę jau nuo 14 metų ir jisai nenorėjo, kad dar vienas jo sūnus, Manny Khojbino tėvas, nenorėjo, kad jo dar vienas sūnus gautų didelių ir labai sunkių traumų būtent kariuomenė. Ir todėl jie emigruoja į JAV. Taigi visa Khojbin šeimyną perskrenda Atlantą ir jie atvažiuoja į Kaliforniją pas tėvo draugą. Kadangi tėvas tuo metu dirbo Irane dar su nafta ir jisai turėjo kontaktų tiek su JAV, tiek su Anglija, British Petroleum. Ir jie nusprendė, kad jie gali atvažiuoti į JAV, kadangi tas draugas pakvietė juos ir pasakė, kad padės ir duos prieglobstį. Bet po kelių dienų, kada visa Khojbino šeimyną, jie buvo šešiese, apsistojo pas tą draugą, jo žmona pasakė, kad taip mes gyventi negalime ir pasakė, kad svečiai turi išeiti. Ir tada vat, prasidėjo didžiausias turbūt sunkmetis visai šeimynai, kadangi jie tada išsinomavo, dabar jau nėra taip svarbu, Datsun automobilį. Datsun, nežinau kodėl, bet amerikiečiai anglai mėgsta vadinti tiesiog Nissanus. Nissan automobilį tai yra įprastas universalas ir toje mašinoje ta šeimyna kurį laiką gyveno šešiese. Ir dabar jau Manny Khojbin, jo turtas yra vertas daugiau negu 40 milijonų JAV dolerių, jisai turi neįtikėtiną automobilio kolekciją, pasižiūrėkit pavyzdžiui štai nuotraukos. Ir dabar su jumis pasidalinsiu top 5 įžvalgom, pasižiūrėsiu interviu su šiuo nuostabiu žmogum. Pirmoji išvalga, kurią gavau pasižiūrėjęs tą interviu, tai Manny Khojbin pradėjo savo, sakykime, karjerą nuo riešutų pardavinėjimo, MLM principų, tai yra tinklinės rinkodaros principų. Ir jisai per keletą mėnesių tapo geriausiu pardavėju. Kaip jam tai pavyko? Jisai papasakojo labai paprastą istoriją, jisai sako, aš buvau labai draugiškas. Man rūpėjo žmonės, man jie iki šiol rūpi ir aš visada sveikindavausi, aš visada mokėdavau užmėgsti kontaktą, visada palaikydavau esamus kontaktus ir tai yra labai svarbu. Draugai, aš jums jau ne vieną kartą minėjau, kad ypač mūsų šalyje, kur yra nepilni 3 milijonai, dabar gyventojų, tai yra pusbrolių ir pusėsiorių šalyje yra labai labai svarbu kontaktai. Taip kad jeigu jūs nemokat bendrauti, jeigu jūs nemokat susipažinti, jeigu jūs nemokat kurti ryšių, būtinai išmokit, nes tai yra labai labai naudingas įgūdis. Ne tik visame pasaulyje, bet be abejo ir dar turbūt geresnis ir naudingesnis įgūdis yra pas mus Lietuvoje, kadangi tai yra labai maža šalis, kiekvieną pažįsta, taip kad mokėkite megzti ryšius. Antra išvalga, kurią gavau iš Manny Khojbin, vėlgi, bičas yra vertas 46 milijonų dolerių. Ir jisai sako vieną dalyką. Jisai, pavyzdžiui, turi Bugatti Chiron Hermé, kuri jam padarė vienintelį vienetą. Niekas pasaulyje neturi tokio automobilio. Jisai kainuoja keletą milijonų JAV dolerių. Ir Manny Khojbin sako, jeigu aš negaliu įsigyti prekės 5 kartus už kešą, už grinuosius, aš niekada to nepirksiu. Aš niekada nepirksiu Bugatti, jeigu aš negalėsiu sau leisti cash'u, tai yra grinais, įsigyti 5 vienetus. Ir čia vėlgi mes priartėjom prie tos dalies, kur mes lietuviai esam finansiškai nelabai raštingi ir mes mėgstam gyventi kreditų, leasingų, mėgstam pirkti prekes, kurių mes sau negalim leisti, perkam automobilius leasingų, perkam automobilius už paskutinius pinigus, po to nežinom už ką remontuoti, keisti padangas, gerai aptarnauti ir taip toliau. Šitą labai reikia gerai išgirsti, ką sako Manny Khojbin, milijonierius, multimilijonierius. Jisai neperka daiktų, jeigu jisai negali tų daiktų įsigyti 5 kartus ir už grinuosius. Trečioji išvalga, kurią gavau iš Manny Khojbin, yra ta, kad jisai sako, jog didžiausia kitų verslininkų problema yra ta, kad jie nereinvestuoja pinigų. Ateina cash flow, ateina pinigų srautas ir jie leidžia. Jie išmoka savo dividendus ir jie tiesiog pinigus išleidžia. Automobilius, butus perka savo, drabužius madingus keliauja po visą pasaulį, bet jie nereinvestuoja pinigų. Nes verslas, jisai veikia įvairiom kreivėm ir dažniausiai mes žinom, kad yra S kreivė, ne? Kyla, yra pikas, viskas yra super ir po to jau leidžiasi. Ir vat kada mes kylam arba kada mes esam jau to viršūnė, atrodo, cash flow yra neįtikėtinas. Labai daug pinigų mes gaunam ir mes imam tuos pinigus ir nereinvestuojam. Pats Manny Khojbin yra susikrovęs savo didžiausią turtą ir tą didelį iš tikrųjų turtą iš nekilnojamojo turto. Jisai pirko
remontavo, parduodavo, laukdavo, gaudavo geriausius pasiūlymus ir va taip užsidirbo savo tuos 10 milijonų ir jisai vis dar tą daro. Didžiausia jo manimo, kitų verslininkų problema yra ta, kad jie nereinvestuoja pinigų. Ketvirta išvalga, kurią gavau iš Manny Cashbin, beveik visi jo pinigai yra ne banko sąskaitoj, ne grinais namie, seife ar kur nors užkasti sode arba rūsy po namu arba dar kažkur. Beveik visi jo pinigai yra turte. Nekilnojamas turtas, akcijos, obligacijos, automobiliai, didžiulė jo kolekcija. Supraskit vieną dalyką, kai aš pradėjau nagrinėti turtingiausius pasaulio žmonės, aš supratau, kad jie turi tuos milijonus, kažkas turi milijardus, bet tai nereiškia, kad jie turi visus tuos pinigus kažkur banke. Tai nereiškia, kad jie gali atsidaryti savo banko aplikaciją ir tenais pamatyti milijardus. Ne, tai yra turtas. Jie turi turto už tuos milijonus, dešimtis, šimtus milijonų, už milijardų eurus. Turte, ne grinais, ne kešu, o turte, todėl kad pinigai nuvertėja ir pinigai turi daryti pinigus. Jeigu pinigai guli vietoj, apie ką pasakojo Grant Cardone. Grant Cardone sako, cash is trash, pinigai turi daryti pinigus. Viskas, uždirbot pinigus, iš karto kažkur įdėkit, investuokit tam, kad pinigai generuotų naujus pinigus, naujus pinigus, naujus pinigus. Būtent tokiu būdu žmonės tampa turtingais. Na ir paskutinė, penktoji išvalga, kurią gavau pasižiūrėjęs interviu su Manny Cashbin, yra ta, kad jisai visai neseniai išpardavė apie 50% savo nekilnojamojo turto. Ir vėlgi, mes dabar kalbam apie tai, kad jau dešimtmetį gyvenam be krizės, be ekonominio nuosmukio. Ir istorijoje per pastarąjį šimtmetį to dar niekada nebuvo. Mes girdim apie tai, kad Warrenas Buffettas dabar sėdė ant kešo, tai reiškia, jisai pardavė kažkiek aktyvų ir dabar turi grinų pinigų tam, kad jisai galėtų kažką greitai nupirkti, jeigu kažkas staigiai atpirktų. Manny Cashbin, kuris užsiminėjo nekilnojamo turto, jau 20 metų jisai pardavė 50% savo nekilnojamo turto. Tai reiškia, kad jisai supranta, kad dabar yra geriausios kainos, dabar yra viskas labai labai brangu ir žmonės dabar perka. Reikia parduoti, kada yra brangu ir pirkti tada, kada yra pigu. Iš to irgi galima ir reikėtų pasimokyti, nes turtingiausi, protingiausi žmonės, kurie daro pinigus, jie dažniausiai padaro geriausius ir didžiausius pinigus būtent nuosmukio laiko tarpyje. Jie supranta, žmonės dabar perka viskas brangu, kai visi perka, reikia ką daryti, pardavinėti. Kai visi pardavinės, kai bus ekonominis nuosmukis, kai bus finansiškai visiems sunku, jie turės daug kešų ir jie sakys, ateikit čionais, ateikit akcijos, ateikit nekilnojamas turtas, galbūt ateikit kolekciniai automobiliai, kažkokie tai daiktai, monetos, laikrodžiai, paveikslai, dar kažkas, ir jie viską superka. Ekonomika atsistato ir tada jie parduoda ir fiksuoja pelną. Kalbant apie nekilnojamąjį turtą, reikia paminėti dar kartą vieną žmogų, kuris yra sukrovęs irgi didžiulius, didžiulius turtus. Jo turto vertė yra 300 milijonų JAV dolerių. Tai yra Grant Cardone. Apie jį aš jau pasakojau praeitame video, jeigu dar nežiūrėjot, būtinai pasižiūrėkite. Ir priminu, draugai, kad jo knygos jau dabar yra išleistos lietuvių kalba. Tai yra netikėtinas šaltinis žinių apie finansus, apie pinigus, apie motivaciją, apie tai, kaip pinigai daro pinigus ir kaip pakeisti mąstymą, kad kiekvieną mėnesį gavus atlyginimą neišleisti visų pinigų, o sutaupyti ir tuos po to pinigus investuoti, kad pinigai darytų pinigus. Draugai, šita knyga yra neįtikėtina pardavimų srityje. Parduok arba parduos tave, angliškai sell or be sold. Audioteko šita knyga pasirodys minimum pavasarį, aš netgi sakyčiau balandžio pabaigoje, galbūt netgi gegužės mėnesį. Taip kad griebkit savo popierinę versiją, ziza.lt užeikit, gausit geriausią kainą, nes knygynuose šitų knygų jūs nerasit. Draugai, jeigu jūsų manimu tai buvo įdomios išvalgos ir jums jos buvo naudingos ir vertingos, būtinai pastatykit like, būtinai parašykit komentarą ir pasidalinkit su draugais, nes jeigu jums šita informacija yra naudinga ir įdomi, tai ir tikėtina, kad ir jūsų draugams jinai bus taip pat naudinga, vertinga ir įdomi. Ačiū už tai, kad žiūrit, ačiū už tai, kad komentuojat, prenumeruojat mano YouTube kanalą. Mes judom link 100 000 prenumeratorių ir iki sekančio karto. Iki.